Taigi laiškas romiečiams, kurio pagrindinė žinia yra, kad Dievo požiūris ir Dievo elgesys į mus nėra pribotas mūsų pačių nusipelnimų gerumų, blogumų, gerų blogų elgesių, kaip jau sakiau, bet tuo, ką Jėzus Kristus dėl mūsų padarė. Štai kas nulėmė Dievo elgesį mūsų atžvilgiu. Ir ką mes galime daryti, mes galime tik tai su dėkingumu priimti. Ta prasme, Dievas jau mums yra geras, Dievas jau mus myli, tai yra faktas, kuris nepriklauso nuo mūsų. Bet kiek ta Dievo meilė ir Dievo gerumas realiai veiks mūsų gyvenime, priklauso nuo to, ar mes tai priimame ar ne. Taigi, mes negalime padaryti nieko, kad Dievas imtų ir būtų mums geresnis. Jis jau mums yra geras. Kad Dievo gerumas realiai veiktų mūsų gyvenime, mes galime tik tai tikėti tuo ir priimti. Arba kita vertus, mes galime tai atmesti. Atmesti Dievo gerumą nukreipto mums. Dievo gerumas mums ateina tik per Jėzų. Tik per Jėzų. Jėzus yra duris į tai, kas yra Dievas. Ir tam, kad tu uždarytum duris Dievo veikimui savo gyvenime, tau reikia paneigti, atmesti, paniekinti tai, ką padarė Jėzus Kristus. Ir tai nebūtinai turi skambėti taip, aš sakau, kad man čia nereikia to Jėzaus Kristaus, jokios jaukos, kas prašė, aš nieko nenorėjau, kad jis čia kažką dėl manęs padarytų. Tas Dievo gerumo atstumimas nebūtinai turi būti taip būtent įpakuotas, bet tu Dievo gerumą ir malonę savo atstumi, jeigu pakeiti tai, ką Jėzus padarė vietoj tavęs, savo paties pastangomis, tai yra tu. Pasitiki, remiesi tuo, ar tu esi geras, ar tu viską čia gerai padarėjai, ar tu esi čia dabar pakankamai šventas, pakankamai vertas, va tai yra tavo pagrindas. Ir jeigu tu čia viską, kaip tavo atrodo, gerai padarėjai, jeigu buvai pakankamai dievotas, ar ten meldeisi, kiek reikia, ar ten kažkius gerus darbus darėjai, štai yra pagrindas ir tu rame širdim, ateini prie Dievo ir maždaug žinai, kad jis tau padės. Va tai yra neteisingas pagrindas. Tai yra neteisingas pagrindas, tai yra ne ta žemė, ant kurios reikia stovėti, artėjant prie Dievo. Ir jeigu tu taip galvoji ir kol tu taip galvoji, tu atmeti Jėzaus Kristaus darbą dėl tavęs, supranti. Ir pats tokia savo nuostata blokuoji Dievo jėgos, kuri veikia per Dievo malonę, kišimas į tavo gyvenimą. Taigi, kol žmogus santykėje su Dievu remiasi tuo, ką jis pats padarė, žiūri į save kaip į šaltinį, bet ne į Jėzų Kristų, yra blogai. Yra blogai, tai atskiria žmogų nuo Dievo. Arba kitas variantas, kuris irgi labai yra įprastas, ypač krikščionybėje, tai yra miksuoti tai, ką Jėzus dėl tavęs padarė, ir dar kažką iš savęs pridėti. Nu, maždaug dar Jėzus čia nepakankamai padarė, aš čia dar padirbėsiu, ir va tada Dievas tikrai man bus geras, tada jis tikrai atsakys į mano maldą. Bet laiške Galatams apaštalas Paulius labai aiškiai sako vat apie tokį variantą, kai žmonės Jėzaus darbą, tai ką Jėzus dėl mūsų padarė, dar, kaip sakant, pagerina savo pačių nuopelnais, savo pačių darbais. Sako, tai yra evangelijos iškraipimas. Taigi, jeigu tu santykė su Dievu pasitiki savo paties gerumu, savimi, arba prie to, ką Jėzus padarė, dar kažką pridedi, nu dar kažkaip, žodžiu, patobulini, viskas, tu uždarai duris Dievo maloniai veikti. Iš tikrųjų, dvasiniame pasaulyje galioja tokia formulė. Jėzaus darbas plus nulis tavo pastangų, lygu viskas, ko reikia. Bet Jėzaus Kristaus darbas plus bet koks pasitikėjimas tavo paties nuopelnais, tavo paties darbais, anuliuoja viską, ką Jėzus dėl tavęs padarė. Lygu nulis. Ir vos tik tu pradedi taip galvoti, ačiū Dievui, Jėzus atpirko mano nuodėmes ir taip toliau, bet aš irgi turiu būti šventas žmogus, aš turiu būti šventas, turiu būti geras, tam, kad Dievas veiktų mano gyvenime, kai tik taip pradėjai galvoti, viskas, pabaiga, uždarai duris. Tokia nuostata anuliuoja Dievo malonės jėgą. Anuliuoja, taip prasme, neleidžia įveikti. Tavo gyvenime. Ir kaip jau minėjau, laiškas Galatams kalba praktiškai apie tos pačius dalykus, kaip ir laiškas romiečiams, bet laiške Galatams Paulius, kaip sakant, nuima nuo savęs bet kokius suvaržymus. Jis deda tiesiai šviesiai, nieko nevinioja į vatą. Penktame skyriuje jis tiesiai ir sako Galatams, sako, Kristus jūsų gyvenime neveikia.
Nes jeigu jūs esate pateisinti įstatymo darbais, ta prasme, dėl to, kad patys čia labai gerai viską padarėte, jeigu jūs taip galvojate, tai jūs atkritot nuo malonės. Dievo malonė į jūsų gyvenimą ateina per Kristų. Bet kol jūs galvojat, kad jūs dėl savo gerumo, dėl savo pastangų, dėl to, ką jūs darote, esate verti būti Dievo akivaizdui, tai viso gero. Jūs uždarote duris malonė, jinai neveikia. Kristus negali veikti jūsų gyvenime. Įsivaizduojate, vadinasi, gali būti taip, kad krikščionių gyvenime Kristus neveikia. Neveikia. Ir Paulius aiškina, kodėl. Nes Galatų krikščionys buvo būtent krikščionys. Jie buvo tikintieji, jie tikėjo Dievu. Jie buvo priėmę Kristų, jie buvo gimę iš naujo. Bet dėl kažkokių priežasčių, apie kurias Paulius aiškina toliau, Kristus jų gyvenime neveikia. Noriu atvirai paklausti, ar jums šita situacija nėra pažįstama? Ar jūs pažįstate žmonių, kurie gimė iš naujo, kurie buvo nuoširdus, galbūt yra nuoširdus, eina į bažnyčią, tik į Kristumi? Bet jų gyvenime visiškai nesimato, kad veiktų Dievo jėga. Nu visiškai nesimato. Tiesiog gyvena eilinio žmogaus gyvenime. Ir kodėl taip vyksta? Jie yra prislėgti visų rūpesčių, gyvena slegiami visų tų naštų, kurias nešioja visi pasaulio žmonės, jie niekada tikėjimų neišgyja, nėra džiaugsmo, nėra ramybės, nėra vilties gyvenime. Ir visas tas problemas, su kurias kiekvienas absoliučiai žmogus susiduria ir tikintis, ir netikintis, tie žmonės sprendžia tik kaip natūralūs prigimtiniai žmonės, tai yra kaip tie jų draugai ir pažįstami, kurie Dievo nepažįsta. Tai yra Kristus jų gyvenime neveikia. Ir kai Paulius pasako atsakymą šitos problemos, kodėl taip yra, sako, jūs pasitikite įstatymo, tai yra jūs pasitikite, kad dėl jūsų pačių gerumo, dėl to, kad jūs viską gerai darote, kaip priklauso, va dėl to Dievas yra jums geras, jis turi būti jums geras. Ir tai yra pasitikėti įstatymu. Nors aišku, mes nesilaikome įstatymą, mes neaukojame ten gyvulių, mes netnašavome aukų, mes nedarome jokių ritualinių veiksmų be abejo. Mes nesilaikome ritualinio įstatymo. Tai yra nedarome pagal įstatymą privalomų ritualų. Bet nuostata vidinė yra ta pati. Aš turiu būti toks ir toks, daryti tai ir tai ir daryti gerai, tam, kad Dievas, atsakydamas į mano gyvenimą ir į mano elgesį, būtų man malonus. Va toks supratimas ir yra tai, ką Biblija vadina gyvenimas po įstatymo ar pagal įstatymą. Nes centras yra tai, ką tu darai. Ar pakankamai gerai viską padarei. Ar pakankamai teisingai, jeigu pakankamai įsijungia Dievo malonę maždaug. Kaip atsakymas į tavo elgesį. Pakartosiu tą patį, tai yra pagrindinė mano pamokos tema, ne tik mano pamokos, bet šiaip ir laiško romiečiams. Kol tu galvoji, kad nuo tavęs priklauso, nuo tavo elgesio, ar Dievas veiks tavo gyvenime, ar neveiks, tu esi po įstatymu ir Kristus tavo gyvenime negali veikti. Jis negali veikti, kadangi tu pasitiki savo paties darimu, nedarimu, savo paties gerumu ar negerumu, bet ne Kristumi. Dvasiniame pasaulyje viskas veikia tikėjimu. Tikėjimu. Ir kol tu galvoji, kad tau pačiam reikia atitikti reikalavimus, būti vertu, supranti, tu nepasitiki to, ką Kristus dėl tavęs padarė, kad jo auka padarė tave vertu Dievo malonės ir Dievo palaiminimo. Ir tokiu atveju turėsi atkritęs nuo malonės. Tai nereiškia, kad tu miręs eisi į pragarą, bet tai reiškia, kad malonė, vat kol tu taip galvoji, kol tu to tiki, apie ką mes kalbėjome, jinai neturi kaip veikti tavo gyvenime. Nes tu ne Kristumi pasitiki, o savim. Būtent tai yra pagrindinė ir didžiausia kliūtis, kuris stabdo Dievo jėgą krikščionio gyvenime. Žiūrėkite, Paulius aiškiai sako, kur yra Dievo jėga. Kas ją atveria? Sako, evangelija yra Dievo jėga. Mes jau kalbėjom, kas yra evangelija. Evangelija yra žinia, kuri iš tikrųjų skamba per daug gerai, kad jie galėtum patikėti, kad Dievas žmogaus gyvenime veikia dėl to, ką Kristus padarė, o ne dėl to, koks tas žmogus yra. Ar jis yra geras, ar jis yra blogas, ar jis yra labai geras,
Ar jis nelabai geras, ar jis visai negeras. Dievas į žmoniją žiūri per Kristų. Ir dėl to, ką Kristus padarė, Dievas nori ir gali veikti žmogaus gyvenime. Štai kas yra Evangelija. Ir va ta Evangelija yra Dievo jėga. Dievo jėga nėra buvai geras, labai stengiaisi ir nusipelniai. Ir štai taip pradeda veikti Dievo jėga. Ne taip veikia Dievo jėga. Taigi, ta Dievo jėga, kuri yra malonė, o mes jau kalbėjome, kad malonė yra tiek išgelbėjimas iš pragaro, tiek išgydymas, tiek džiaugsmas, tiek laimė, tiek gebėjimas įgyti turtus, visa tai veikia per Kristų, per Kristaus darbą, ne dėl tavo pastangų. Bet tuo reikia tikėti. Ir kaip mes jau skaitėme, pirmasis laiško romiečiams skyrius kalba mums apie tai, kad kiekvienas žmogus, absoliučiai kiekvienas žmogus, kuris kada yra gyvenęs žemė, yra kaltas prieš Dievą. Jis neturi pasiteisinimo, kad nepažino Dievo, nežinojo, kaip čia dabar taip išėjo, kad jis kažkaip prasilenkė su Dievu. Sako, kiekvienas yra kaltas ir ne vienas neturi pasiteisinimo, nes kiekvieno žmogaus viduje yra tas vidinis intuityvus žinojimas to, kad Dievas yra. Ir kad Dievas nėra lygu jūs pats, ta prasme, kad tu nesi Dievas. Kiekvienas žmogus vidu iš tikrųjų tai žino. Ir taip pat žino, kad yra atsiskaitomumas už savo gyvenimą. Ir jeigu žmogus, nežinau kiek ten, tūkstančius kartų, neslopino šito vidinio balso, neignoravo jo, kaip sakant, nebukino savo sąžinės, jis visada jį girdės. Ir taip pat laiške romiečiams Paulius sako, kad tie, kas teikėsi nors pastebėti, kokia nuostabi yra kūrinyje, pasaulis, kuriame gyveni, sako, iš kūrinijos įmanoma suvokti, kad yra kūrėjas. Kad ne šiaip sau ėmė viskas mat ir atsirado. Taigi, pradedame skaityti romiečiams laiško antrąjį skyrių. Esi nepateisinamas, kad ir kas bebūtum žmogau, kuris mėgsti teisti kitus. Juk teisdamas kitą pasmerki pats save, nes ir pats darai tą, už ką teisi kitą. Tai apie ką čia dabar Paulius kalba? Sako, jeigu tu rodai pirštu į tai, ką negerai daro kitas žmogus. Nu, tu įteisi, kaip jis taip galėjo pasielgti, kaip jis taip elgiasi. Tai nebūtinai reiškia, kad tu darai lygiai tą patį, tu pamatai, kaip kitas vagia ir štai reiškia, kad tu vagi. Ne, bet tai reiškia, kad tu kažkur kitur vis tiek laužai įstatymą, supranti. Ta prasme, tu... Jeigu lygini save su įstatymu, o teisdamas kitą tu jį lygini su įstatymu, bet tu irgi esi kaltas, tai galbūt kitoj vietoj. Ta prasme, tu esi toks pat įstatymo laužtas kaip ir anas, į kurį tu pirštų rodai. Taigi, nors tu badai žmogui į jo kaltes, jeigu žiūrėti pagal įstatymą, abu dasta vienodai kalti. Apie tai ir kalbėjo Jėzus. Nes jis ne tik sakė, kad nežudyk, kaip liepia įstatymas, taip, tai yra, nu, visiems tai buvo aišku. Bet sako, jeigu tu keiki brolį viduje, tu esi tiek pat kaltas kaip ir žudikas, suprantate? Įstatymas sako, nesvetimauk, tai yra neturė kito vyro ar moters, kuris tau nepriklauso ir visi su to sutinka, visi supranta, kad tai yra blogai, nors dabar jau ir tai darosi gerai. Bet sako, jeigu tu viduj geidi kitos moters ar kito vyro, tu esi tiek pat kaltas kaip ir tas, kuris tai realizuoja fiziškai. Nejaugi manai žmogau teisdamas taip darančius ir pats taip padarydamas išvengsęs Dievo teismo. Kaip gidristi niekinti Dievo gerumo, pakantumo ir kantrumo lobius? Argi nesupranti, kad tai Dievo gerumas veda tave atgailą arba skatina tave atsiversti? Ir mes suprantame, kad tradiciškai, dėja tradiciškai krikščionybėje yra teigiama, kad tam, kad Dievas tavo atleistų, tu turi atsiprašyti, turi atgailauti. Ta prasme, iš pradžių tu atgailauji, tu padarai, o po to Dievas padaro, Dievas ima ir tavo atleidžia. Ir tam, kad tu atgailautum, tu būtinai, nu, kaip turi pamatyti, kad tu esi kaltas. Taigi, yra manoma, kad reikia žmogų kaltinti, rodyti visas jo blogus dalykus, kad jis jaustųsi nevertas ir tada būtent kaltė, nevertumas ir bausmės baime atves jį į atgailą, atves jį prie Dievo. Ir čia, kaip jau turėtumėt atpažinti, yra tas pats įstatymo mentalitetas. Tai yra, kai viskas priklauso nuo žmogaus elgesio.
Ir jūs suprantate, kad šitokioj schemoj, nu, Kristus beveik nieko nereiškia. Suprantat? Nes viską reiškia tavo gyvenimas. Tavo gyvenimas. Ta prasme, tavo elgesys. Bet žiūrėkite, ką rašo Paulius. Argi kaltė ir baimė bausmės atveda į atgailą? Skatina žmogų atgailauti. Sako, Dievo gerumas. Dievo gerumas yra priežastis, dėl kurios žmonės turėtų atsiversti. Ir Dievo gerumas nenubraukia to, kad žmonės yra kalti, kad jie blogai gyvena ir blogai elgiasi. Dievo gerumas to nepanaikina, tačiau tam, kad Dievas būtų geras, kad Dievas veiktų žmogaus gyvenime, Dievas nereikalauja tavo tobulo ir, nežinau, švento elgesio. Jis reikalauja, kad tu tikėtum tuo, ką Kristus dėl tavęs padarė, štai kur yra posūkio taškas. Ir todėl daugelyje tradicinių bažnyčių pati mintis, kad tai Dievo gerumas veda žmonės į atgailą, yra įžeidžianti. Lazda turi vesti atgailą, bausmės baimė. Tavo nevertumas, štai kas turi vesti tave prie Dievo ir į atgailą. Nu, bet žiūrėkite, kaip Paulius tai komentuoja. Sako, jeigu jūs galvojate, kad reikia tik lazdos ir tik baimės, kad nuvaryt žmonės prie Dievo, tai reiškia, jūs niekinat jo gerumo ir kantrybės turtus. Jūs pjaunate tai, koks Dievas yra jums geras. Kaip Dievas ilgai pakenčia mūsų ydas ir neteisybės. Jūs tai niekinat. Ir žinote, yra tokia sena patarlė, kuri, manyčiau, čia tinka. Sako, daugiau musių priviliosi medumi negu actu. Ta prasme, patep medaus ir suskris visos musės. Bet ne tiek daug musių priskris ten, kur acto yra papilta. Ir aš manau, jeigu bažnyčia labiau atskleistų Dievo gerumą, nes jis ir yra geras. Jis yra geras. Aš manau, kad, kaip sakant, tada daugiau žmonių galėtų ateiti pas viešpatį. Ir supraskit mane teisingai, aš aišku nesakau, kad mes galime gyventi bet kaip ir kad mūsų elgesys nieko nereiškia. Kad mes galime, kaip sakant, dėl to, kad Dievas mums yra geras, patys gyventi nuodėmingai, nebūti visiškai atskaitingi savo gyvenimą ir visada turėti tą pasteisimą. Mes ne apie tai kalbame. Mes kalbame, kas yra priežastis, dėl ko Dievas veikia žmogaus gyvenime ir kaip Dievas pasiekia žmogų. Nes jeigu žmogus iš tikrųjų pažino Dievą ir jo gerumą, savo jo atleidimą ir po to gyvena kaip kiaulė, po to nesiskaito su nieko, gyvena absoliučiai kūniškai, nu tai jis nepažino Dievo. Nes Dievo gerumas ir malonė nėra leidimas tau gyventi kaip bedieviui. Tikrai ne. Bet pasikartosiu būtent dėl to, kaip ir kokį Dievo paveikslą šiandien piešia bažnyčia, jis atbaido žmonės, suprantate. Ir tas Dievo paveikslas, pasakysiu, nėra teisingas. Aš jau pasakojau, tikriausiai girdėjote kažkada. Bet tai yra geras pavyzdys, dėja, jis yra tikras. Kartą gyveno brolis ir sesutė, jie buvo labai artimi, žinote, kaip vaikai draugauja. Ir jie buvo auginami presbiterionų bažnyčioje, ta prasme, tėvai ten lankėsi. Ir atsitiko taip, kad sesutė mirė. Ir tai buvo, nežinau, mergaitė, kiek ten buvo metų, ar 5, ar 7. Ir va, bažnyčio žmonės pasakė, paaiškino broliukui, kad čia Dievas, jis viską leidžia. Atėjo laikas ir Dievas pasiėmė tavo seserį, ta prasme. Ir tada tas vaikas taip supyko ant Dievo, jeigu Dievo čia darbas, Dievas užmušė mano sesutę, mano mylimą sesę. Sako, aš nekenčiu Dievo. Ir šiandien jis yra vieno iš labiausiai žinomų ir labiausiai įtakingų televizijos tinklų vadovas. Ir jo tikslas, ir jis atvirai tai kalba, padaryti įtaką judėjiškai Amerikos bendruomeniai, parodant baisų ir negailestingą Dievą ir, kaip sakant, atgrasant žmonės nuo Dievo. Jis keršė Dievui tokiu būdu. O ta prasme, jis sako, jeigu Dievas iš tikrųjų toks, tai jis yra pabaisa, jis yra monstras. Bet greičiausiai, kad Dievo nėra. Tai yra jo pagrindinė mintis, ką jis atlieka savo darbu ir ką jis perdoda kitiems. Ir dabar klausimas, kodėl tai įvyko? Kodėl žmogus, vat, paėmė tokį gyvenimo kursą, kas jį taip stipriai tako ir suformavo. Krikščionys, kurie jam pristatė tokį dievą. Didelis klausimas, ar dievas yra toks, kaip tada šitam berniukui paaiškino tikintieji. Ir aišku, čia neįmanoma neišvengti tos temos, ar dievas viską kontroliuoja. Ar dievas viską, kas vyksta, kontroliuoja. Tai yra, ar dievas yra atsakingas už viską, kas vyksta, nes be jo valios,
nieko nevyktų. Norėčiau paklausti tavęs, ar Dievas kontroliuoja tave? Ar Dievas stovi už visų tavo pasirinkimų, už viso to, ką tu sakai? Ar Dievas tave įkvėpia? Visada. Ar yra taip, kad tu kažką padarai dėl to, kad įsižeidėjai, dėl to, kad tau skauda, dėl to, kad esi nusivylęs? Ar vis tiek viską Dievas kontroliuoja? Žodžiu, Dievas tave veda į neviltį, Dievas leido, kad tave įžeistų ir kad tu iš savo kartėlių ir iš nuoskaudos sugriautum santykius, dėl ko pats labai gailėsiesi. Tai čia Dievo darbas, čia Dievas taip veda. Ar kartais ir tu pats kažką pasirenki? Tai žiūrėk, jeigu Dievas negali kontroliuoti tavęs kiekvienoje sekundėje, kiekviename tavo pasirinkime, tai greičiausiai ir kitų žmonių taip pat, argi ne? Taigi, daugybė žmonių ir būtent krikščioniškame pasaulyje tiki, kad Dievo baimės reikia. Žmonės turi bijoti bausmės. Jie turi žinoti, kokie yra kalti, kaip yra nusidėję, kad jų laukia didelė bausmė ir iš tos baimės bėgti pas Dievą, kad kažkaip išvengtų tos rūstybės. Bet Paulius sako, ar jūs nežinojate, kad Dievo gerumas veda į atgailą, tai yra į pasikeitimą. Aš asmeniškai esu tikras, kad jeigu bažnyčia pamokslautų Dievo gerumą per Kristų, koks Dievas ir yra, daug daugiau žmonių ateitų į atgailą. Savaime suprantama, kad yra pragaras ir kad tie, kurie nepriima Kristaus, aišku, kad ten eis, tai yra faktas ir jis yra nekeičiamas. Ir aišku, kad yra vieta ir laikas apie tai kalbėti, be abejo. Bet žmonės į atgailą veda ne žinia apie pragarą, o žinia apie Dievo gerumą. Ir tai ir yra evangelija. Žinia, kur yra pernelyg gera, kad būtų tiesa. Jog Dievas elgiasi su tavim taip, kaip Kristus yra vertas, o ne kaip tu esi vertas. Ir Jėzus mums paliko įsakymą skelbti evangeliją, būtent šitą žinią, o ne gąsdinti visus pragaru, nekaltinti ir nesmerkti. Nors pasikartosiu, aišku, kad visi stokoja Dievo garbės, kad visi yra nusikaltę prieš Dievo faktas, kad visi. Bet šiaip tai žmonės viduje turi tą supratimą, jie supranta, kaip toli yra nuvažiavę nuo tikrų gyvenimo standartų. Nu, turiu omeny tie, kurie dar nėra nuėję tiek toli, kad jau visiškai užgesino savo sąžinę. Žmonės žino, kad jie nėra tobuli, kad visi yra su minusais. Ir jeigu tu šiandien kartais vat klausaisi manęs ir pats supranti, kad tau nu, kaip labai toli iki gero žmogaus, labai toli iki to žmogaus, kuriam Dievas galėtų šipsuotis, tu žinai savo minusus, savo klaidas, savo širdies apkartimą. Ir tu išgirdai, kad aš sakau, jog Dievas tave myli nepriklausomai nuo to, koks tu esi. Ir daug Dieve, kad tu priimtum šitą žinę, kad tu ją įsikabintum, bet supranti vien tik apsidžiaugti dėl to neužtenka. Reikia priimti į Jėzų kaip savo pakaitalą. Reikia priimti tikėjimu tai, ką jis dėl tavęs padarė. Ir su dėkingumu atiduoti savo gyvenimą Dievui. Ir tada Dievo malonė esant jėgainai pradės realiai veikti tavo gyvenime. Ta prasme, vien tik apsidžiaugti dėl to, kad Dievas tave myli, toks koks esi ir nieko aš tavęs nereikalauja, to nepakanka. Tai yra pirmas žingsnis į priėmimą. Bet tai nėra pabaiga. Toliau tu turi pašvesti save Jėzui, tai yra padaryti jį viešpačiu. Viešpats reiškia, kad jis yra galva, ne tu galva. Jo žodis yra paskutinis, o ne taip, kaip tavo atrodo yra galutinis sprendimas. Štai, ką veda atgaila. Netaip seniai kalbėjau su vienu iš žmonių, kurie atsivertė. Ir jis pasakojo, kad atsivertė būdamas reabilitacijos centre, kuriame gyveno dėl to, kad turėjo priklausomybę nuo narkotikų. Ir jis žodžiai tikėjo ten. Bet išėjęs iš to reabilitacijos centro, jis ir toliau gyveno taip, kaip gyveno, vartojo narkotikus, gyveno su merginom ir taip toliau. Nes sako, aš negalėjau patikėti, nu, kad Dievas gali mane pakeisti, nes mano nuomonė, aš buvau per toli jau nuvažiavęs. Aš buvau per daug įgrimzdęs į visus šitos dalykus ir aš tiesiog supratau, kad Dievas mane myli. Nu, kaip tai nuėmė naštą nuo mano širdies, bet kad gyvenimas gali realiai pasikeisti, tai aš to negalėjau patikėti. Ir va, vieną dieną jis įsijungė tą pačią laidą, kurią jūs dabar girdite. Ir ačiū Dievui, jis tada suprato, kad Dievas jo gyvenime veikia nepriklausomai nuo to, kiek jis yra geras, suprantate?
Ta prasme, vadinasi, Dievui nėra žmogaus, kuris yra per daug įklimpęs. Nes Dievas žmogaus gyvenime veikia dėl to, ką Jėzus Kristus padarė, o ne dėl to, kiek žmogus geras blogas yra, kaip toli yra, bet kokią nuodėmę nuėjęs. Ir jis būtent tada tai suprato, jis tai suprato, jam apsišvietė, jisai meldėsi. Ir žinote, jo gyvenimas pradėjo realiai keistis ir visiškai pasikeitė. Pasibaigė visos priklausomybės, kadangi Dievo jėga jo gyvenime veikia ne dėl to, kiek jis yra vertas, kiek jis yra nuodėmingas ar nenuodėmingas, bet dėl to, ką Kristus padarė ir to per akis užtenka. Ir galbūt tu vat klausaisi, esi tikėjęs, žinai, kad Dievas geras, kad Dievas galingas ir taip toliau, bet tavo gyvenime yra užsitęsę dalykai, iš kurių tu niekaip neišlipi. Tai nebūtinai turi būti narkotikai, nebūtinai turi būti seksas. Tai gali būti bet kas. Bet kas, kas tave valdo, supranti, nuo ko tu esi priklausomas. Ir tu nesupranti tiek metų tu tikintis, kodėl va toje vietoje nėra pasikeitimo. Greičiausiai todėl ir nėra, kad tu galvoji, kad tu esi per daug įklimpęs, kad tu tiek kartų vat prašovai pro šalį. Tu visą laiką žiūri į save. Tu visą laiką žiūri ir matai, kiek dar trūksta tau žodžių, kiek tu per mažai kažko padari gero, kiek tu esi per mažai dievotas, kiek tu per mažai meldiesi, kad jau tiek metų tu šitose dalykose surištas ir nesimato jokių prošvaiščių. Tu nežiūri į Kristų šitoj situacijoj. Tam, kad jis spręstų dalykai šitoj situacijoj, vat tavo kažkokioj, kad ten įsikištų Dievo jėga, tau reikia pasitikėti, kad to, ką Kristus padarė per akis, daugiau negu reikia, tam, kad tu gautum jėgą išeiti iš bet kokio surišimo, pakilti iš bet kokios priespaudos, būti išlaisvintų iš bet kokios vergystės. To, ką padarė Kristus, per akis užtenka, nepriklausomai nuo to, kiek dešimtmečių tu priklausai va nuo to situacijos, nuo to įpročio. Ir taip toliau. Galbūt tu dėl tų dalykų ir sėdi depresijoje, nors įsitikintis jau daug dešimtmečių, nes nėra jokių pasikeitimų. Tu tą bandėjai, ir tas meldėsi, ir anas meldėsi, galbūt ir ten važiavai, ir tu jau viduj visiškai nusivyliai, nes nieks neveikia. Bet aš tau sakau, tu nei tai kreipi dėmesį. Tu čia nematai Kristaus. Tu nesupranti, kad tam, kad tavo situacija pasikeistų, va ta jėga, kuri reikalinga, ateina dėl to, kad Kristus dėl tavęs padarė, nežiūrint į tai, kiek kartų tu nusivyliai pat savim, nusivyliai dievu, nežinau, padarė ir neišėjo. Jokio skirtumo, absoliučiai jokio skirtumo. Va tai yra Evangelija, supranti. Ir šitoj vietoj, Dievo malonė, mes esame visi lygus, nes tam, kad Dievo malonė, joje esanti jėga, kuri praktiškai kišasi į tavo situacijas, kad ji veiktų, reikia, kad žmogus, ar jis 100 metų ten nuodėmiauja, ar ne 100. Nesvarbu, kiek jis bebūtų nusivylęs, nesvarbu, kiek jis jau būtų įgrimzdęs, įklimpęs, reikia tik, kad jis tikėtų tuo, ką Kristus padarė. Ir tai yra priežastis, dėl kurios Dievas, Dievo jėga, veikia kiekvieno žmogaus gyvenime. Dievo gerumas veda į atgailą. Atgaila yra pasikeitimas. Dievo gerumas, kuris yra apreikštas tau per tai, ką Kristus padarė, veda tave į pasikeitimą. Į pasikeitimą. Geriau, nebegeriau, sirgau, išgijau, buvau depresuotas, dabar džiaugiuosi, matau tikslą. Dievo gerumas, išreikštas per Jėzų Kristų, veda tave į realų gyvenimo pasikeitimą. Nesvarbu, ką tu bebūtum padaręs gyvenime, nesvarbu, kiek bebūtum užstrigęs, viskas gali pasikeisti absoliučiai. Žinote, nu toj parduotuvėje, kur aš dažniausiai perku maistą, dirba pardavėjas ir jis savo laiku buvo Vietname kaip ir aš ir, nu, karys. Tikrai nušovė ne vieną žmogų ir jis sako, žinai, sako, Dievas nebegali mane žiūrėti. Aš esu žudikas, aš tiek nušoviau žmonių karo metu. Sako, Dievas tikrai nusisuko nuo manęs. Ir aš jam sakau, klausyk, Dievas tikrai nuo tavęs nenusisuko. Nes Dievas į tave žiūri per Jėzų Kristų. Gal tu nuo Dievo nusisukai, gal tu pats nuo savęs, kaip sakant, nusisukai, pats į save žiūrėti negali. Bet Dievas į tave žvelgia per savo sūnų Jėzų Kristų. Ir kiek mes bendraujam, aš tikrai stengiuosi jam parodyti Dievo gerumą ir Dievo meilę.
šitam brangiam žmogui. Ar jūs galvojate apie tai, kad Paulius, kuris parašė šitos nuostabius laiškus ir atskleidė mums šitą tokį tikrai stulbinantį apreiškimą, yra kaltas, kaltas kaip žudikas iš tikrųjų. Jis persekiojo ir žudė tuos, kuriuos laikė sektantais. Ir jis tai darė savo dievo vardu, galvodamas, kad vykdo teisingumą. Naikindamas tos taip vadinamus krikščionis, tą sektą, tą atplaišą, kuri drįso atsiskirti nuo judaizmo. Jis buvo tas žmogus, kuris laikė drabužius žydų, kurie akmenimis užmėtė Steponą, pirmąjį kankinį. Jis tai matė. Ir jis, didysis apaštalas, mes iš jo mokomės. Ar atsinote, jog Mozė, nežinau, kitos tokios asmenybės kaip Mozė, bus įdomu su jo susitikti dangui. Mozė irgi nužudė žmogų. Ir jis tada galvoja, kad jis būtent daro dievo darbą, vykdo dievo valią, užmušė egiptietį. Ir aš galiu paminėti ir kitus žinomus asmenis, kurie, sakysime, parašė šventąjį raštą. Nei vienas iš jų nebuvo, kaip sakant, nekaltas įstatymo laužime. Kažkas nužudė, kažkas melavo, kažkas svetimavo. Ir žiūrėkite, visi tie žmonės, jie atgailavo, tai yra jų gyvenimas visiškai pasikeitė. Buvo vienokie, tapo kitokie. Lygiai tas pats galio ir tau. Dievas gali tave sutikti bet kur. Bet kur, bet kokioj tavo gyvenimo vietoj. Bet tam tu turi teisingai matyti perspektyvai, kokio dydžio yra tos tavo nuodėmės, tie vat kažkokie tavo surišimai, tie tavo vargai ir kokio dydžio yra Dievas. Tau šiandien jie, va tos tavo pinklės, tas tavo narvas atrodo daug stipresnis už Dievą, jis tau atrodo didesnis už jo. Taip nėra. Jėzus pasiėmė visas tavo naštas, tavo priespaudas, tavo nelaisvės, tai, kas tave kankina, tavo ligas, tavo nuodėmes. Jis pasiėmė jas visas. Ne vienos nepaliko. Ir jo auka, tai yra tai, ką jo auka padarė su tais dalykais, kurie tave kankina, yra nesuvokiamai didesnė už tų dalykų, kurie tave varžo, neleidžia tau gyventi jėgą. Jo aukoje jėga yra nesuvokiamai didesnė, nepalyginamai. Bet tai jėga yra išlaisvinama tikėjimu į tai, ką jis padarė. Tu šiandien žiūri, matai, va, tiek metų nieks nesikeičia. Niekam aš nereikalingas, arba aš tiek savo gyvenime su padaręs klaidų. Tu žiūri tas klaidas, į tą savo liūdesį. Ir tau tie dalykai yra, nežinau, ten. Labai stiprus, labai dideli, o jeigu tu matytum, ką Kristus padarė, ten yra daugiau jėgos. Išlaisvinančios jėgos yra daug daugiau. Bet tu ją nekreipi dėmesio, arba tu to nežinai, arba tiesiog nekreipi dėmesio. Tu esi, kaip sakant, įpratęs kreipti dėmesį ir gerai pažinti savo priespaudą. Va, ta priespauda ir galingai veikia tavo gyvenime. Žiūrėk, vienos aukos, kurią padarė Kristus, joje buvo tiek jėgos buvo toje aukoje, kad ji gebėjo išpirkti visų kada nors žemėje gyvenusių ir gyvensiančių žmonių nuodėmes. Toje vienoje aukoje buvo tiek jėgos. Tai tu pagalvok apie tos jėgos mastelį. Viename Dievo sūnaus Jėzaus Kristaus kraujo laše buvo tiek jėgos, kad jis sunaikino visas tavo nuodėmes. Bet kad tai realiai veiktų tavo gyvenime, kad tai taptų realia jėga tavo situacijose, reikia būti pakankamai nuolankiu. Tai yra, reikia nusilenkti prieš Dievą, prieš tai, ką Kristus dėl tavęs padarė, apie jį galvoti, jį pripažinti. Bet nereikia, kaip sakant, ir klupėti prieš savo priespaudas, prieš jų valdžią, prieš jų jėgą. Tik tiek ir viskas. Nes kol tu žiūri savo priespaudą, galvoji apie savo priespaudą, tai nesibaigia per amžius. Niekur aš neišeinau, kiek kartų bandžiau, vis tiek grįžtų į tą pačią vietą. Kaip tavo priespauda yra tavo dievas, jis tau užstoja visą pasaulį. Iš tikrųjų, Kristaus nesimato per tą tavo priespaudą, per tavo surišimą. Ir tai yra neteisingas požiūris. Jeigu tu pažintum Kristų, ką jis dėl tavęs padarė,
Ten esanti jėga jinai nušluotų kaip vandenynas. Visa tai, kas tave šiandien yra surišę ir kankina. Visos tavo nuodėmės. Visi tie tavo, kaip sakant, varžtai, kurie neleidžia tau gyvenime judėti į priekį, yra niekas, yra menknekis. Palyginti su tuo, kokia tau yra prieinama Dievo jėga, Dievo atpirkime. Pažink Dievo gerumą, kuris buvo darbu, bet ne tik žodžiais išreikštas per tai, ką Kristus padarė, ir tokiu būdu gausi jėgą realiam pasikeitimui, tai yra atgailai. Ir tam, kad ta jėga galėtų veikti tavo gyvenime, tau reikia tik tikėti ir priimti, tau nereikia eiti bažnyčią dėl to, tau nereikia dalyvauti vandens krikšte, tau nieko daugiau nereikia. Tai yra priimama tikėjimu ir taškas. Šiaip tai vandens krikštas yra išorinis ženklas to, kas įvyko dvasioje. Ir viskas. Bet tas pasikeitimas, kuris įvyksta viduje, įvyksta ne dėl to, kad žmogus krikštėsi vandenį, o dėl to, kad jis tiki tuo, ką Jėzus Kristus padarė. Štai kas yra pasikeitimo priežastis. Vandens krikštas yra tiesiog išoriškai išreikštas vaizdinys to, kas įvyko viduje. Apie tai sako Efeziečiams 2:8, malonę jūs esate išgelbėti per tikėjimą. Ir žodis išgelbėti reiškia išgydyti, išlaisvinti ir taip toliau. Taigi tu esi išgelbėtas ne tik nuo amžinosios mirties, kas yra nepaprastai svarbu, bet išgelbėtas iš visokių situacijų, iš viso to, kas tave slegia ir kas tau neleidžia gyventi, Dievo malonė, malonė yra nepelnyta ir neužtarnauta, kai tu tą malonę priimi tikėdamas, va taip įvyksta išgelbėjimas. Mes skaitome istoriją, kaip apaštalas Petras gavo regėjimą iš Dievo ir buvo pasiųstas pamokslauti, paskelbti evangeliją pagonims, nors tuo metu žydai tikėjo, kad išgelbėjimas atėjo pas juos, pas izraelitus. Ir pagonims tai yra, nepriklauso, ta prasme, pagonims tai nepriklauso. Bet štai Petras gauna regėjimą ir Dievas jam pasako, kad dabar išgelbėjimas priklauso visiems žmonėms, tiek žydams, tiek pagonims, tiek graikams. Ir taigi jis nueina į Kornelijaus namus ir visi Kornelijaus namiškiai atsiverčia, išsigelbsti, būdami pagonys, ne žydai. Ir žydams tai buvo ženklas. Ir taigi kitame skyriuje skaitome, kad žydai išgirdę, ką Petras padarė apie jo vizitą pas Kornelijų, pasikvietė jį ant kilimėlių ir liepė pasiaiškinti, nes kaip čia dabar, kodėl tu su pagonimis bendrauji, kodėl tu jiems Dievo žinias kelbi. Ir Petras jiems paaiškino, kaip jie visi išsigelbėjo, kaip jie visi pradėjo melstis kalbom, papasakojo regėjimą, kurį Dievas jam buvo davęs. Bet žiūrėkite, ir niekur šitoje istorijoje, nors jis pasakoja, kaip jie išsigelbėjo visi Kornelijaus namiškiai, jis nemini, kad jie po to nuėjo ir pasikrikštė vandenyje. Ir kad tai yra išgelbėjimo tikrumo įrodymas. Kodėl? Todėl, kad vandens krikštas yra tik išorinis ženklas, išorinis liudijimas, realaus pasikeitimo, kuris jau vyko dvasioje. Ir jis nėra privalomas. Ta prasme, kad žmogus išsigelbėtų, nėra būtinas vandens krikštas. Štai ką norėjau pasakyti. Vandens krikštas ženklina arba parodo, kad žmogus jau išgelbėtas. Bet tam, kad būtų išgelbėtas žmogus, reikia tikėti Dievo malonę, priimti Jėzų. Kodėl taip sakau? Todėl, kai žmonės sako, ta prasme, krikščionis pasakoja, kaip priimti Jėzų, žodžiu, kaip pradėti gyventi tą kitokį gyvenimą ir sako, tu turi eiti į bažnyčią, tu turi būtinai krikštytis vandenyje, tu nebegali meluoti, nebegali vokti, tu turi, žodžiu, pakeisti savo gyvenimo būdą, tu turi savo gyvenimu parodyti, kad tu su Dievu gyveni ir tada viskas įvyks. Visa tai uždaro Dievo jėgos veikimą žmogaus gyvenime. Kol taip teigi, vadinasi, tu menkini Kristaus darbą. Tu menkini Dievo darbą. Tu padarai Kristų neefektyvų. Be abejo, po to, kai atgimė, jeigu tu tikrai tapai Dievo vaiku, iš to tavo naujo gyvenimo sėklos, iš naujos prigimties, privalo išaukti kitokios rūšies gyvenimas, kitokie pasirinkimai, kitoks elgesys, bet tai yra tik pasekmė šventumo, kuris jau yra tavo viduje.
Ir kai žmonės kaltina mane, kad aš skatinu gyvenimą nuodėmiai, kad aš leidžiu žmonėms nuodėmiauti, nesgi koks skirtumas, Dievas vis tiek jiems atleido ir Dievo jėga veikia nepriklausomai. Ar tu esi nuodėmingas ar nenuodėmingas? Nu tai pažiūrėkite, ką rašo laiškas Titui, kad Dievo malonė, kuri pasirodė visiems žmonėms, moko mus gyventi Dievo baimingai, tai yra gyventi Dievo akivaizdoje. Atmetus bedėvystę ir pasaulio geismus, Dievo malonė, va ta pati Dievo malonė, apie kurią aš kalbu, neskatina žmonių nuodėmiauti, bet moko gyventi blaiviai. Gyventi kaip teisėjam žmogui, dievotai, šitame pasaulyje, šitoj kartoj, kur gyvename. Tai kur jūs matote, kad Dievo malonė yra leidimas nuodėmiauti, gyventi bet kaip? Tokių dalykų nėra. Čia aiškiai parašyta, kad Dievo malonė moko žmonės gyventi blaiviai, mastant blaiviai. Atmesti geismus. Geismą pirkti. Geismą turėti daugiau negu reikia. Geismą turėti kitą vyrą ar kitą moterį. Dievo malonė moko visus tuos dalykus nusimesti nuo savęs. Ir gyventi blaiviai. Aš tau sakau, Dievo malonė yra mokytoja. Jeigu tu jai pasiduodi, ji išmokys tave gyventi šventai. O mes galvojame, kad aš turiu gyventi šventai tam, kad čia jau tam, kad užsitarnaučiau Dievo malonę. Jeigu gyvensiu šventai, Dievo malonė ateis į mano gyvenimą. Atvirkščiai. Iš pradžių priimi Dievo malonę, o ji tave išmoko gyventi šventai.